ką, bičiuliai, šiek tiek čia toks paturbintas ir paremiksuotas Edas Šyranas vis dar mūsų eteryje. Na, mes pradedame dar vieną bestabdžių programos valandą. Kaip ir žadėjau, praėjusios valandos pabaigoje turimegi studijoje viešnę, emocinio intelekto lavinimo instruktorė, profesionali smuikininkė ir taip pat, kaip jau ir žinome, renginių organizatorė Agnė Dovikaitė pas mūsų svečiuose. Labą dieną. Labą dieną. Kaip gyvenat? Puikiai. Ar tas lapkritis, kuris toks tikras lapkritis, nuotaikos negadina? Visiškai negadina. Šiandien kaip tik iki jūsų važiavau ir galvoju, taip kažkaip oras toksai, bet man vidu vis tiek labai labai faina, saulė šviečia. Aš kaip tikras lietuvis vis tiek norėčiau paklausti, o tai kada jūs nervuojatės, kada jūs pykstate, kada jums yra kokia nors, nežinau, kokios tai formos depresija, pavyzdžiui? Nežinau, depresijos neturėjau, man antro gyvenime. Bet galva tai skauda kartais. Galvas. Ar sloga susergat? Būna ar jis tikras žmogus? Būna kartais, kad aišku, visko pasitaiko, bet tiesiog į visą tai pažiūri iš kito kampo, pozityviau, įsisąmonini pozityviai, kad, nu, ką, sloga tai ką reiškia, reikia apsirengti šilčiau, ar ne? Galvas skauda, ką reiškia, galbūt reikia išsimiegoti kartais ir viskas. Nu gerai, gerai. Aš išvardinau, ką jūs veikiat gyvenime, toli gražu čia ne viską, bet pakalbėkim tuomet, kodėl dar prie viso to jūs nusprendėt užsiimti šokių rengimu ir jų vedimu? Todėl, kad iš tiesų šokiai yra mano pirmesnė aistra negu muzika netgi. Aš vaikystėje labai labai norėjau būti šokėja pati. Ir šitą svajonę dėja neišsipildė, nes man tėveliai sakė, kad šokėjos... Iš šokį duonos nevalgysi. Nu tai, panašiai. Taip. Ir aš kadangi norėjau būti balerina, tai sakė, balerinos labai anksti pensija išeina. Tai mažai o tais laikais pensija tai baugino, kad wow. Na, aš supratau, kad turbūt šokti man teks labai trumpai. Ir jie mane nuvedė į muziką ir taip aš tapau muzikantė. Bet iš tiesų apie šokį svajau visą gyvenimą. Ir kadangi muzikantai, tai jie daugiau dirba, ar ne, nu, mes viską darom su rankom, rankom grojam, ar ne, o taip kojos liko ir ne, kai sakyt, neišmoko nieko. Tai va, tai... Ir atėjo momentas, atėjo kai nusprendės, kad pala, pala, aš jį norėjau dar ir šokt. Būtent, būtent, bet man labai sunkiai sekas, iš tiesų su šokių žingsneliais aš jų niekaip negaliu įsiminti, ir kiek lankiau šokių pamokų, tiek, nu, tiesą sakant, nelabai talento tame yra, gal ir gerai, kad tėvai neleido. Tai va, tai žodžiu, aš pamačiusi ir savo draugų tarpę tokių, kurie labai norėtų šokti, norėtų išreikšti tai, ką jie jaučia. Ir panašus kaip ir jūs. Taip, panašus, bet noriu, jie... lyg atrodo, kad galiu, bet ne taip, kaip norėtųsi. Ne taip, kaip norėtųsi, kad tai atrodytų. Taigi, iš to gimė ir šitie šokių vakarai. Iš tiesų, mes bet kartu su mokymų centru Soul Action rengiam tokius Ecstatic Dance Party, kurie yra labai populiarūs užsienyje šitie vakarėliai, ir tai yra būtent šokimas be jokių žingsnelių. Ecstatic. Da, viskas buvo gerai, kol buvo šokių vakarai, šokiai, pasišokimo, dabar Ecstatic Dance Party. Kaip reikėtų šifruoti, kaip reikėtų versti, nes jau atrodo nesuprantama šiek tiek. Aha. Ecstatic tai reiškia, kad tiesiog tai yra totalus šokimas. Pavyzdžiui, tu totaliai tiesiog išreiški judesiais tai, ką tuo momentu jauti. Pavyzdžiui, jauti didelį džiaugsmą ir tu tai išreiški. Nes diskotekoj, įprastoj diskotekoj, ar ne, mes šokam dažniausiai kaip yra. Yra populiari daina, tu bandai judėti pagal tą ritmą. Bandau įsivaizduoti ir man. Tavrasa, ir ypač tu nori šokti, aišku, gražiai, nes diskotekoj tu dažniausiai nori pasirodyti, kad tu moki šokti. Yra gi tikslas vis dėlto dar po diskotekos kažkur kažką ir palydėti. Taip, bet, būtent. O čia jūs įsivaizduokite, ekstatinis šokimas tai reiškia, kad groja muzika, bet iš tiesų visiškai nesvarbu, ar tu pataikai ritmą ar ne. Visiškai nesvarbu, gal muzika greita, o tu nori judėti lėtai. Ir kas nuostabiausia yra, kad aplink tave yra tokie patys žmonės kaip tu, jie visiškai nežiūri, kaip tu šoki, nes jie patys šoka su savim, jie šoka po vieną ir jiem labai labai yra faina. Tai ekstatinis šokimas ir yra būtent toks totalus išreiškimas to, kad tu tuo momentu judi, kaip tu nori, taip judi. Panašiai kaip tu užsileidi muziką namie ir tarkim, tu jas nieks nemato ir tu šoki ir išreiški visai. Virtuvėje prie puodų savo, žingsnelis kairėn, dešin link aliejaus, link druskos. Būtent. Ir tau nuo to, kas yra ekstatiškumas, ar ne, nuo to tau kyla smagi emocija, gera emocija, teigiama. Nes tu kažkaip pradedi šokti, pradedi judėti, žiūrėk ir faina ir visa nuotaika bloga po darbų, jinai išsisklaido, visas nerimas arba kažkoks susinervinimas irgi išsisklaido ir jau tu kaip jautiesi kaip vakarėlėje. Tai va, ir tai ir daro šitie ekstatiniai šokiai, kad jie pakelia nuotaiką, jie pakelia energiją, kuris išsilaisvina būtent per tai, kad kūnas juda laisvai, be jokių suvaržymų. Aš radau atitikmenį lietuvišką išsitaškimas. Na, galima galbūt ir tai būtų pasakyti, bet išsitaškimas gerąją prasme. Nu, taip. Tu tiesiog paleidi, judi ir iš tiesų šitie vakarėliai irgi labai nuostabus to, kad jeigu, pavyzdžiui, tu sukaupiai kažkokią įtampą, sukaupiai kažkokių neigiamų emocijų arba blogos nuotaikos, tu gali šokdamas tiesiog visą tai ištrepsėti, išreikšti.
Bet mes esam pakankamai tokie uždarus, nedrasus ir sunkiai ekstatiškai atsipalaiduojantis. Kaip, vat, tu vis tiek kažkaip žiūrėsi kitus, kaip kiti juda, ar aš nežinau, ar vis tiek kažkaip gal bandysi pagal muziką. Nu, tai nėra paprasta, gal man tai patrodo. Žinoma, kad nėra paprasta ir muzika yra specialiai tokia parengta, kad jinai tikrai skatintų šokti, kad nebūtų taip, kad tau tiesiog nuobodu ir tu nežinai, ką ten daryti. Lady in Red, verki kampės. Ne, tokios muzikos nebus, bus afrikietiška muzika. Ir iš tiesų šokis yra toksai, kad aš vėlgi vedu tą diskoteką, tai pasiūlau žmonėm irgi pradžioje, tai labai smagu yra, kad tu gali užsimerkti ir kai žmogus užsimerkia, jam atrodo, kad jo niekas nemato. Tai prasme, tu užsimerki ir tu pradedi judėti, ar ne, iš pradžių užsimerkus, po to jau, kai įsidrasini, gali šiek tiek prasimerkti, tada atrodo, kad tave visi mato. Žodžiu, mes ten įvairiausių yra būdų, kaip žmogui padėti, tiesiog pajausti, kad jisai gali laisvai judėti, išsilaisvinti ir tai nėra sudėtinga padaryti. Kaip ir sakėt, pasaulyje tai yra labai populiaru, o Lietuvoje pirmasis Ecstatic Dance Party buvo. Buvo rugsėjo mėnesį. Taip, pats pirmasis. Tai na, dabar jau galima kalbėti, ar ne, jis pavyko, buvo šaunu, nebuvo baimės prieš tai, kad gal, kaip aš sakau, nesupras, bijos, šoks atsimerkė iš pradžių. Ne, iš tiesų nebuvo baimė jokių, tiesiog pasitikėjimas to, ką darai. Ir vakarėlis labai pavyko, žmonės po to sakė, kad wow, tai nuostabu, jie būtinai rekomenduos draugam ir kada bus sekantis vakarėlis, klausė. Tai va, sekantis vakarėlis yra šį antradienį, 28 dieną. Klube legendos. Tikslas ir yra daryti darbo dieną, kad, kaip ir sakėt, ar ne, stresą, nuovargį, kažkokius tokius nesklandumus iš ekstatinti aikštelį šokių. Būtent, nes savaitgalį, iš tiesų savaitgalį ir šiaip turi labai perkrauti mūsų savaitgalį. Yra, turim visokiausių renginių, o savaitės darbo dieną, pavyzdžiui, aš noriu kažkaip taip pasilinksminti, bet na ką, nu, aš nelabai turiu kur nueiti. Tai vat būtent šitas diskotekos. Užsienyje jos iš tiesų Amerikoje vadinasi after work, tai yra po darbų vakarėliai. Nu, ten praktiškesni žmonės šiek tiek. Bet gerai, da, aš vis tik noriu nušauti du zuikius vienu šūviu. Ir atsipalaiduoti po darbų ir susirasti antrą pusę. Pakviest kažką į šokį ir to pačiu kavos paskui. Galima, po to kavos. Būtent, nes vakarėlis baigėsi tai 9 valandą. Visą tai naktis prieš akis. Gerai, bet šį kartą tai bus afrikietiškų ritmų. Taip. Kodėl? Dėl to, kad ten žmonės emocijų daugiau prikaupia, jie moka labiau atsipalaiduoti, turi daug geros muzikos. Ir daug geros muzikos, ir iš tiesų lapkritis, kaip jūs pats sakėt. Man tai yra pats bjauriausias mėno metuose. Taip. Na, aš galbūt, kai iš dalies ir sutikčiau, nes oras mūsų tikrai nedžiugina ir mes vis laukiam jau tuos kalėdos kažkada, bet dar vis ne. Aš vadinčiau lapkritis snarglys, pavyzdžiui. Mėnesis būtų snarglys ir viskas aišku. Taip, tai kad tas, kaip sakant, būtų viskas lengviau praeiti šitą nuotaiką, mes sugalvojom, kad tai tiesiog būtų nuostabu prisiminti, kad Afrikoje visada šviečia saulė, visada žmonės šoka, visada jie tikrai yra ekstatiški. Dėl to parinkom būtent temą tokią, kad šiek tiek lapkričio mėnesį būtų daugiau šilumos afrikietiškos. Aš noriu priminti klausytojams, jog mes po kokių 7-8 minučių turėsime, bičiuliai, jums dovanų, būtent du kvietimus į artėjantį vakarėlį, kol kas šiek tiek reklamos, muzikos, grįšim ir pokalbį pratęsim. Štai taip greitai prabėgo tos 5 minutės ir mes kartu su Ecstatic Dance Party organizatorė Agne Doveikaitė grįžtame toliau kalbėti apie artėjantį vakarėlį. Tarpė tarp pirmojo ir dar nevykusio antrojo vakarėlio jūs buvote Londone, kur tokių vakarėlių gausa. Taip. Ir kaip ten žmonės po darbų taip atsipalaiduoja? Kaip tai vyksta? Nuostabiai, iš tiesų žmonės susirenka, jie pašoka, yra įsikvėpę, būna laimingi ir šitie vakarėliai lygiai taip pat atrodo Londone. Ir jie po to eina tiesiog tęsia vakarą kažkur tai labai smagiai geroj nuotaiko. Nėra jokio įpareigojimo, ką tu po to gali ar nori veikti. Nori važiuoji namo ar ne, nori važiuoji į barą, į kiną ar dar kažkur. Absoliučiai nėra jokio įpareigojimo, visiškai ką tu nori. Ar tai galima sulyginti su sporto klubu? Nes, na, toks aktyvus judėjimas po darbų, deginant kalorijas. Galima pasakyti, nes šokis iš tiesų sudegina labai labai daug kalorijų ir kadangi tu šoki ekstatiškai, tai reiškia laisvai, tu nejudi, kad vien tik kojos, pavyzdžiui, juda, ar ne, ar vien tik rankos, juda visas kūnas, tai dėl to tavo visas kūnas mankštinasi, tai puiki sporto rūšis nauja. Aš manau, ekstatinis šokimas galėtų būti įtrauktas į klubus. Abonementus galima taip. Impulsą kokiam. Galgi tai netgi gerai būtų prieš darbą?
Žinoma, kad būtų iš vis nuostabu prieš darbą, bet prieš darbą, suprantat, nu... Šeštą ryto didžėjus netikėls, aš žinau. Tikrai, tikrai. Jo, čia yra... pagrindinė problema su didžėjom, matau, būtų. Jis jie neįmanoma. Jis jie neįmanoma, ypač jeigu jis turėjo vakarėlį iš vakarą. Be šansų. Ar tuomet ne per ilgi tarpai, na, tarp vakarėlių, ar jūs specialiai čia taip norit, kad publika išsijilgtų ir jau tuomet būtų viskas išparduota? Iš tiesų, tai norėtųsi tos vakarėlius daryti dažniau, bet kol kas yra taip, kaip yra. Norėsim, pažiūrėsim, galbūt kitą pusmetį darysime kas mėnesį, tiesiog norisi, kad tų žmonių, jau kai vyksta vakarėlis, kad jų susirinktų labai daug, ne tai, kad tu darai kas savaitgalį ir jų ateina po 10, tada irgi toksai... Na, liūdniau galbūt, kuo daugiau, tuo smagiau šokti. Tai, žodžiu, klubas Legendos. Taip. 28 lapkričio, čia bus kita savaitė. Taip, antradienį. Kitas antradienis, taip gražiai, tokia graži tradicija nusistovi ir nuo pat 7, ar ne, taip. Porą gerų valandų, taip jau nuo iki. Būtent, ir žmonėms iš tiesų galima ateiti nuo pusės 7, bus durys atidarytos. Mes turime visokiausių dar prieš renginį šiek tiek staigmenėlių, taip kad ateikit šiek tiek anksčiau. O nuo to reikia ir pradėti, kažkaip aš galvoju, kad tas gali būti visai smagus pusvalandis iki žodžių pradžios. Gali būti taip, ir tiesiog faina ateiti, galima atsinešti netgi patogesnę avalynę, jeigu turite, jeigu norisi, nebūtina, bet tiesiog bus patogiau šokti. Ir šitam vakarėliu, kas svarbiausia, nereikia niekaip ypatingai apsirengti. Ta prasme, jeigu jūs dress nori... Dress kodo tokio griežto kodo absoliučiai jokio nėra. Ta prasme, jeigu jums patogu, va, tik išėjot iš darbo ir taip galite ateiti. Jeigu jūs norit, galite atsinešti kažką persirengti, kad jums būtų patogiau judėti. Jeigu norit, galite užsidėti vakarinę suknelę arba vakarinį kaklaraištį irgi nuostabu. Ar yra šansų žmonėms, kurie tą patį antradienį, 28 dieną, 6 vakare, taip galvoja, a, reik nueit, šansų bilietų? Yra. Bus bilietai pardavinėjami ir prieš vietoje, renginį. Ne? Taip. Nes nu, mes kartais susigalvojam taip spontaniškai. Žinoma. Taip. Šauna į galvą. O šiaip jų ieškotis reikėtų... Bilietai LT. Bilietai.lt. Ecstatic Dance Party African Rhythm. Taip. Mėly mūsų klausytojai, kad jau visi taip gražiai čia klausėtės ir norėtumėte ateinantį antradienį nukeliauti į Legendos klubą ir ten pašėlti taip gerai koncentruotai, skambinkit, o telefonas jau skamba, tik spėjau pasakyti, bet mes užduosim klausimą, kad nebūtų taip jau labai jau labai jau labai jau paprasta. Alio? Alio? Mhm. Kai žmogus išduoda klausimą, matyti ir pasidarė nedrasu. Nieko tokio, laukiame antrojo dalyvą. Klausimas tikrai nesudėtingas tiems, kurie klausėsi mūsų pokalbio nuo pat pradžios, bet ir nesiklaususiems bus galima na, atspėti, bandyti kažkaip tai išsisukti iš padėties, arba tiesiog na, įrodyti mums, kad labai, labai, labai norite. Taip, linija yra jungta 242422, jeigu skambinate iš mobilio, prieš tai 85. Kvietimas dviems. Taip. Jam ir jai, ar... Ar jam ir jam, jam arba jam, jai ir jai. Jai. Alio? Labą dieną. Labą, kas paskambina? Linas. Linai, esat šoklus vyrukas, turi šokantis, ar ne? Vaikystiai. Pats metas matyt atnaujinti įgūdžius, kurių, žinai, gal šiek tiek ir praradot. Taip, taip, gal ir taip. Su kuo keliautumėt? Su dukra. O, su dukra, klausyk. O kiek dukrai metų? 22. O, super. Aš suprantu, o dukra, atleiskite, turi širdies draugą? Taip. Na, nu gerai. Na gerai. Na gerai. Į porą. Na gerai. Linai, klausykit, tai dabar nori tokio sunkesnio klausimo ar lengvesnio? Na, kad nieko negirdėjau. Pačią pabaigą. Ai, je... Data, kada vyks. Gerai, bet mes paklausime... Paklausim tada, kokiu ritmu matyt, kad jeigu žmogus tiek... vadinasi vakarėlis Ecstatic Dance Party ir kokiu ritmu visą tai vyks? Būtent šalies, sakykim, taip gal. Kvepia negerai. Na, Linai, 3, 2, 1. Kas šoka gerai? Afrika. O, prašau! Paskutinę minutę, kaip sakoma, sau ir dukra jūs laimite du kvietimus. Super, sveikinu. Ecstatic Dance Party, nepadėkit ragelio. Rimtai pasakiau? Taip. Taip. Aišku, gerai. Nepadėkit ragelio, paplėpėsim mes netrie, gerai?
Dėkai. Štai taip, paprastuoju lengvuoju būdu mes du laiminguosius pasiuntėm į šokius. Super. Tėtis kitą kartą atsineškit daugiau kvietimų, mes čia padarysim visą valandą, surinksim komandą ir galėsim ten tada gerai pašėlti. Tai dar kartą mes, Agne, akcentuojam datas ir laiką. Taip, tai lapkričio 28 diena, antradienis, 19 valanda, legendos klubas, buvęs New York klubas, Vilnius, laukiam jūsų. Taip, biletai.lt, ieškokit biletukų arba tiesiog tas pusvalandis stebuklingas prieš šokius žada staigmenų. Taip. Ačiū, kad atkeliavot. Ačiū jums. Iki. Radio stotis. Kelyje.